Nu ką, sveiki draugai, sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Ričardu. Taip, draugai, šios dienos žūklė bus pas mus Klaipėdoje. Tai tokia, principė jau mano pamėgta vieta. Klaipėda yra jėga, superinis miestelis, turintis superinę upę. Ir čia tikrai galima gaudyti, galima bandyti, galima pagauti ir galima, realiai čia galima žvejoti. Labai neaišku, kas ir kaip. Kokia žuvis dominuoja dabar, kadangi vieta tokia, kur keičiasi. Galiu užsirauti ant karšioko, galiu užsirauti ant kojos, ant plakio. Žodžiu, žuvies įvairovė čia pakankamai didelė. Tai va, pasėdėsim, pabandysim, sužinosim, ką mes čia pagausim. Einam, bandom, žiūrim, gaudom. Man dar nepatinka tuo, kad čionais, tikrai labai retai kada būna galinga srovė. Galima gaudyti su mažom šėryklom, su lengvais patogiais įrankiais ir kaifuoti. Mano pavasarinis įrankis 3,30 m ilgio Reaktor Lightas. Maverio rytūkė, vienu žodžiu, Maverio komplektėlis. Ir kaip visada nuo starto pradedam skanavimo švinas. Principė, kažkokio stebuklo aš čia tikrai nesitikiu rasti. Tiesiog užsimetu, prasibraukiu, kad bent jau nebūtų kažkokių tai kliuvinių. Pavasaris, po žiemos, kaip bebūtų, šiukšlė visokia neša, ten medžius rastus, taip kad dugnas keičiasi, gali būti kažkokių tai kliuvinėlių, tai, kad to išvengti, principė reikia prasiskanuoti dugną, susirasti švaresnį plotą. Bent jau šitoje vietoje čia, yra čia tos kelios duobės didesnės, kur patogiau būtų, tikimybė kažką daugiau pagauti. Šiuo metu mes neatsisėdom į mūsų norimą duobę. Kaip ir visada, ankstyvą pavasarį vietų nėra daug, o žmonių žvejojančių po žiemos pažvejoti norinčių tikrai yra. Ir atvažiuoti anksti ryte reikia užsiimti vietą. Mes truputėlį pavėlavom. Šiaip atvažiavom su tamsa, bet buvo kas anksčiau atvažiavo. Tai kad traukinys miegančių nelaukia. Vienu žodžiu, viskas čia gerai. Manau, kad ir čia mes kažką pagausime. Pradžiai užsidedu 25 gramų šurmunuką. Tak vidutinio tūrio. Užsimetam, pasižiūrim. Jeigu stovi, valio. Jeigu ne, sunkinam. Aš jau ne vieną kartą esu sakęs, tikrinti kokią gramatūrą laiko, reikia būtinai užsimesti su jauku. Nusėda, lengvai įtempiam ir palaukiam ir žiūrim. Jeigu prašokinėja, sunkinamės. Jeigu ne, kuo lengvesnį įrankį, to smagiau žvejoti. Situacija tokia, 25 gramai taip, bim, bum, pim, pom, kaip įkalta, viskas gerai. Dar gali būti momentas, kada jauka išneš, šėrykla gali prašokti. Tai nėra problema, patikėkite manim, tai tikrai visada gerai. Kada išsiplovus šėryklytę truputėlį prašoka. Pim, pim, pim. Jinai pasileidžia palei šleifą ir dažniausiai žuvis būna ant šleifo ir kitą kartą būna, kad sujudėjus masalui tiesiog pimt, hop ir paima žuvis. Pinkutės. Zukelis. Žmoniškai šį turime. Matuliukas. Ir slėkeliai.
kaip visada, užvažiuoji į inkarą, nusiperki, ką nori. Kiekius palaiko, belė kokybė visada nepriekaištinga. Taip kad svarbiausia, kad tu ten gali atvažiavęs nusipirkti. Va čia ir yra svarbiausia. Nes būna taip, kad atvažiuoji į kokią parduotuvę, prekiauja gyvais. Nu, neturime. Per mažai užsakė, išpirko. O inkaras rizikuoja ir jie turi visą laiką daug gyvų. Galbūt būna tokių momentų, kada išperka ten sezono metu, bet patikėkit, ten gyvus palaiko, tai tikrai dideliais. Dar viena naujiena mano arsenale. Mėsmalė. Elektrinė. Tokiam tinginiui kaip aš. Pasižiūrėkite. Peiliai lygiai tokie patys kaip ir pas standartinės tas rankinės tokias. Bet čia variantas truputėlį kitoks. Akumuliatorius stovi. Pasikrauna. Nu tiesiog surizikavau. Niekas dar neturi iš paniškių draugų. Nupirkau, pabandysim, pažiūrėsim, kaip jinai čia trina. Prikraunam dzikelio pusę, bandom indo. Pas kiniečius, AliExpress'e. Tikėjausi, kad geriau trins. Rankinė kažkaip greičiau kapoja. Bet kapoja. Ir nereikia tarškiant, barškiant, ten vargų įdėti. Nu va, neblogai. Triukšmo didelio nekelia ir, sakykime, tikrai neblogai sutrydė. Į pilną faršą nepaleido, realiai tai praktiškai tas pats, kas ir su ta tokia rankinė. Kažkokios tai detalės dzikelio liko sveikos, kažkokios tai pratrintos. Taip pusyčių, tai dar kažko, tai aš įsivaizduoju, kad čia ilgai prasukus, tai čia turėtų iš viso ten pieniukas vykti. Gerai, susipilam viską. Pasirinkau tašką pakankamai tolimą, palei kitą krantą, nu realiai ten toksai kaip bliūdas. Nuo kranto atsitraukiau į gilesnę vietą tiesiog ir viskas. Užsimetėm lengvai brim. Ai, kokias 5-6. Paduodam ant dugno ir bandysim gaudyti, žiūrėsim po šią pusę. Kaip čia mums seksis. Pamiršau matiliuko įdėti. Mes matiliuką atskirai prasuksime ir įsimesim į tos pačius sutrintus dzikelius. Nu, matiliukas jisai toksai skystesnis negu dzikelis ir jį labai greit suvyniojo. Kaip matote, ant jūsų akių pavirto į tyrelę. Ir jaukinam toliau.
ką, baigiam jaukinimą. Pradedam žūklę. Pradžią tokią padarysim. Kur mano pavadėlį ne... Nepasiėmiau. Nu, startuosim, hebra, delikačiai. 009. Žūklės prekės žvejokelias.com. Žūklės prekės žvejokelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideriai žvejokelias.com. I'm fast as boy. Pavadėlinis valas Maverio SLR-as. Jis pakankamai stiprus yra. Tarp kitko teisingai rašo, ten ant jo nemeluoja, neperdeda. Mes bandėme meruoti. Teisingas. Kabliukas sode. Ilgakotis. Nu ką, porą dzikelių ant starto. Užmetam, pasėdim, palaukiam. Gyvo žmoniškai. Nu ir viskas, belieka išlaukti. Ką mes nusistatom laikroduką, manau, ant kokių pradžiai 5 minutėm. Kažkaip Danijai dažniausiai man būna pradžia tokia, kad reikia truputėlį ilgesnius išlaukimus daryti. Užjaukinta normaliai, jeigu žuvis prieis, viskas ten bus gerai. Dabar svarbiausia išlaukti, kada jinai ateis į tašką. Ir mes tiesiog palaukime. Ilgesnis išlaukimas, didesnis šansas žuviai prieiti. Žodžiu, dabar nugalės viską kantrybė. Draugas mano šone gaudo. Jisai toksai su sportu susijęs, tai mėgsta taip greitai trina malą permetimus. Mes gausim iš jo informaciją, jeigu jisai tenais ant tempo pastatys normaliai žuvį, mes pakeisim taktiką. Jaukai, mano jaukai, fižlymas. Aš užsimaišiau dar atvažiuojant į čia, namuose, kaip sakant, kad nemarinuoti laiko. Nepasiekiu. Turiu tušius pokelius, parodysiu. Nu, ten iš tikrųjų stebuklo nėra. Fižlymo brimbliakas 1 kilogramas ir vandenukas. Daugiau nieko. Tiesiog. Šį kartą su nieko nemaišiau. Tiesiog karšinį sunkų jauką pasidariau. Nu, pasižiūrėsim. Draugas gaudo su aktyviu. Jisai naudojo gardonsą, maišė su fižlymo feeder bream. Tai jisai truputėlį aktyvesnis jaukas. Ko, čia man čia dabar buvo, ar čia prarideno, ar čia toks kaip įdomus, skaidimas. Oho, kaip ir turim žuvį. Labai noriu
reikia spausti, nes pavadėlis tikrai pakankamai lengvas. Žuvis nebus pati mažiausia, galiu pasakyti. Tokie blum smūgeliai, panašu į karšį. A gal ir ne, dabar jinai aktyviau pradėjo duotis. Panašiau į koją. Eik tu savo. Va toks mano pasiruošimas. Graibšto kotas nutrenktas į šoną. Žuvis tikrai nebloga. Kaip yra karšelis? Karšelis. Jėga. Pirmasis Danės karšiokas. Nesinervuok, toj paleisiu į sietelį. Baimt, gražu, pirma žuvis. Fantastika. Plonas pavadėlis, kibimas pakankamai greitas buvo. Vat su kabliuku tai reikalai, nes mažas kablys, smygęs į lupytę, lupa tikrai pakankamai stora karšiuko. Va išimt. Netgi su išėmėju pakankamai sunku. Įdomu, čia man pasisekė tik ant starto, ar mes čia taip toliau gaudysime? Gera pradžia, pusė darbo. Aš myliu Klaipėdą. Klaipėda jėga. Bomba. Atvažiavo mes iš Kauno, taip sąžiningai pasakysiu. Apsinakvojom ne pas draugus, kad nieko netrukdyti. Darbo diena. Įsinuomavome apartamentus. Kaip yra kainos juokingos. Iš Kauno važiuoti anksti ryte, naktį. Nematau dabar reikalo. Atvažiavom iš vakaro. Krivėtis kambarys 19 eurų. Įsivaizduojat? 3 žmonėm. Nu, pigiau būt negali. Įsimiegojom, kai žmonės šiltai, maloniai savo. Blinkt, atsikėlėm iš ryto, atvažiavom, pradėjom žuvėti. Aš nežinau, gal čia žiemą tokios kainos. Nu, ankstyvą pavasarį, kaip sakau. Ir nėra čia pavargti, sakau, naktį trenktis kažkur, tai kai gali už tokius juokingus pinigus įsinuomoti. Mes dviese pasiėmėm tą kambariuką, dieve, po 10 eurų skaityti išėjo. Bet užtat pailsėjom. Atsikėlėm, atvažiavom. Švarus, gražus, nusiprausę ir sėdėm, žvejojam, kaifuojam. Jėga. Ojojojojojoj. Susirinko šaika pas mane. Jau buvo. Net laikrodžio nenuspaudžiu, bet va dabar klausimas. Gal nunešė man atsikelius? Gal ir ne? Gal čia toks greitas paragavimas buvo. Gal smulkios žuvies atsirado. Sunku komentuoti, kas ten vyksta taške dabar.
pradžia bomba. O. Tik. Kad įmam vėl bim. Labai atsargus kaip bimai. Labai įdomi. Pirmai tai taip, bim iš karto užsilanksta. O čia taip čiulpia, laižo kažkas tai. Nu, kantrybės. Nelabai tikėjau, kad taip anksti ryte gali prasidėti kibimas. Nu, ką tik prašvito. Aš laikausi tos nuomonės, kad ankstyvą pavasarį visada reikia truputėlį vėliau važiuoti, kada prašyla, diena, dar saulutė, jeigu išreda, tai iš viso pasaka. Bet va, kaip matote, Danija nuo pačio ryto kibimėlis. Tasė ir paliko. Nu, reikia patikrinti turbūt, kas pas mus ten ant dugno. O mes ant dugno turim žuvį, tiksliau sakant, ne ant dugno, o ant kablio. Bet kaip ir minėjau, čia jau ne tokia žuvis, čia tikrai nebus stambi. Pakankamai lengvai traukiasi. Tai va, susirinko chebra jau pas mane. Šitą išsikelsim paprastai. Antroji žuvis pas mus. Koja. Puikumėlis. Ir ryjus jinai, va taip. Jėga. Man patinka Danija tuo, kad čia kažkodėl tai kažkokio dviračio išradinėti nereikia. Aš nesuprantu, kodėl, bet čia dzikas numeris 1 yra ir ant jo kimba čia visa žuvis realiai. Čia ypatingai retais atvejais reikia dviračius išradinėti, su tais matailiais žaisti, su sliekais, su dar va. Dzikeliai, pakarpiai, patarkavai, blaim, ant kablio blaim. Į tašką pimt ir važiuojam ir dirbam toliau. Man rodos nepaminėjau, pavadėlis metro ilgio pas mane.